dienos kultūros centro puslapio sekėjai. Šiandieną Valentino diena. Ir kaip visada, tradiciškai mes esam paruošę romantišką šokių pamoką. Kaip ir priklauso romantikams, šokis bus rumba. Ir nieko nelaukdami pradėkime pirmąją dalį. Tai pirmoji dalis – vyrų žingsnį. Vyrai pagrindinį žingsnį, rumbos pagrindinį žingsnį, pradeda kairę koją į priekį, greit, lėtai, ir dešinę koją atgal, greit, lėtai. Iki tą patį pademonstruosiu nugarą, kairę koją žingsnį į priekį, greit, lėtai, ir dešinę koją atgal, greit, lėtai. Lygiai tą patį pademonstruosim ir merginų partiją. Tai merginos pradeda dešinę koją atgal, greit, lėtai, ir kairę koją į priekį, greit, lėtai. Žingsniai tikrai nėra sudėtingi, lygiai tą patį parodysime, kaip atrodo poroje. Sukabinimas standartinis, merginos dešinė ranka vyro kairėje rankui, vyrai dešinė ranka užspaudžiama angelo sparnus, kad nepakiltų. Ir pradėkime, merginos dešinė koja atgal, vyrai kairė koja į priekį. Greit, lėtai. Gerai, pasisuksime šonu. Greit, lėtai. Taigi tą patį nugarą. Greit, lėtai. Matėt pirmą dalį, tikrai nėra sudėtinga. O dabar pirmos dalis, antra dalis. Tai yra sukinys po ranka. Damas, sukinys po ranka. Tai grįžtame prie pagrindinio žingsnio. Greit, lėtai. Atgal. Greit, lėtai. Lygiai tą patį antrą kartą kartuosime, tik tai bus merginos sukinys. Greit, lėtai. Vyrai pakelia kairę ranką. Merginos dešinę koją. Eina po šalį vyrų ir sukasi po ranką. Lenda po ranką. Greit, lėtai. Dar kartelį šiek tiek greičiau. Greit, lėtai. Beisikas kaip ir klausa. Pagrindinis žingsnis rumbos. Antru atveju merginos eis nebe vyrui į priekį tarp kojų, o eis pro šalį vyrų. Greit, lėtai. Žingsnis pro šalį, sukinys po ranką. Lėtai. Sujungia pirmos dalį ir pirmosios dalies antrąją dalį. Laukia trečioji dalis. Pati linksmiausia ir pati įdomiausia dalies. Tai yra besikeičiančios durys. Tai lygiai tą patį, kaip ir šokom pradžioje. Pagrindinį žingsnį. Greit, lėtai. Antra dalis, tai yra susukinio. Greit, lėtai. Ir stop. Šitoje vietoje pradėsime trečią dalį. Tai yra besikeičiančias durys. Tai merginos dešinę koją eina atgal. Vyrai kairę koją eina į šoną. Greit, lėtai. Merginos eina pro šalį, arba žingsnį į priekį ten, pasisuka pusę ir eina lygite taip pat į šoną, kairė koja atgal. Vyras dešinė koja į šoną. Tai taip gaunasi, kad mes visą laiką einam vienas nuo kito, tada priekyje vienas prie kito, vėl viens nuo kito, ir vėl viens prie kito, ir vėl viens nuo kito, ir vėl viens prie kito, ir viens nuo kito, viens prie kito. Tai dar kartelį parodysim tą patį, tik tai merginų žingsnius. Merginos po supinio, greit, lėtai. Eis iš karto dešinę koją į šoną. Greit, pro šalį. Ir į šoną vėl. Greit, lėtai. Pro šalį ir vėl. Greit, lėtai. Išmokom visas pirmos dalies trys dalis. Viską sujungsime ir pademonstruosim, kaip tai atrodo. Greit, lėtai. Susukime, poranka. Greit. Besikeičiančios durys. Greit, lėtai. Greit, lėtai. Išmokome pirmąją dalį, priartėjome prie antros dalies. Ir antroji dalis yra pati fainiausia, nes tai bus šou elementas. Išmokę šou elementą, pademonstruosime, kaip sujungti pirmąją ir antrąją dalis, tam, kad su muzika galėtume sušokti ne vieną kartą, o kelis kartus. Tai lieka, kad atsami pradėkime mokintis antrąją dalį.
Pirmąją dalį pabaigėm šitį, mergina šonu į partnerį. Spiralinių sukinių pradėsime antrąją dalį. Merginų, kad atlikti spiralinių sukinių, merginų kojos lieka vietoje, vaikinas žiūri laikrodį ir bando apsukti merginą pilnu ratu. Ir merginos galas po pilno apsukinio sugrįžiuotam kojom. Dabar tęsdami, merginos žengia nuo kairės kojos du žingsnius į priekį. Vieną žingsnį, antrą žingsnį ir tada dar pusę rato. Ir mes galvomės, kad atsiskyrėm vienas nuo kito ir žengėm žingsnį iš šono kartu. Nėra sudėtinga. Toliau, tęsdami, merginos sukasi pirmiausia į savo ranką. Tai su kairė savo ranka, bando apkabinti save, apgriba save ir prisiglaudžia prie vaikino šono. Toliau, vaikinas ant dešinės kojos tūpia ir mergina atsigula ant jo šono. Romantiškai atsigula, prisiglaudžia prie jo šono. Tai dar kartelį, šio elemento pakartojam. Grįžti. Toliau, kad galėtumėm sujungti pirmąją ir antrąją dalis, vaikinas dešinę ranką paleidžia ir kairę ranką šiek tiek palydi damą į priekį. Damos kairė koja pradeda žingsnį į priekį. Toliau, žingsnį dešinę koją ir sukasi pusę rato į vaikiną ir kartu žengiam žingsnį į šoną. Šitoje vietoje mes galėsim pradėti pirmąją dalį. Tai dar kartelį pademonstruosime, kaip sujungti pirmąją antrą dalis. Pademonstruojam įtūpstą šio elementą. Grįžtam. Vaikinas paleidžia dešinę ranką. Kairė ranka palydė merginą į priekį, pasuka pusę rato ir žengiam žingsnį į šoną. Nuo šitos vietos galėsime pradėti pirmąją dalį. Sveikinu visus išmokus pilną rumbos choreografiją. Na, o dabar pasigarsinkime muziką ir sušokime kelis kartus be sustojimo kartu su mumis. Yeah.